Ir kaip pavyzdį turiu jums, pavyzdžiui, va tokią va nuotrauką. Čia atsiųsta. Čia buvo klausimas. Šičia yra atstumas, nu, 10-15 cm. Trapecija, tiesi. Ten garantuotai užpustomas vanduo. Garantuotai. Tokiu atveju ten kiša kempinė. Ir po tą kempinę, kempinė neleidžia stogui kvėpuoti. Jinai neleidžia, neleidžia vandeniu būti pripustomam po stogo danga, už skardos, bet kartu ir jinai neleidžia stogui kvėpuoti. Ir automatiškai jis iššunta, kondensatas renkasi ant difuzinės plėvelės, didelis kondensato kiekis yra nesveika, vis tiek mažina ilgamžiškumą plėvelės ir stogas, rezumuojant, turi kvėpuoti. Šūdas ta kempinė. Sutinku. Visiškai sutinku, kad kempinė yra šūdas ir geriau padaryti prieglaudą 30-35 cm žymiai didesnę, tam, kad leisti stogui kvėpuoti ir kartu neleisti sumažinti vandens papūstymą į po stogo dangą.